matėm sunkios rungtynės buvo, sakykime, mums puolime, gynyboj, sakykime, savo visus tikslus, ką išsikėlėm, įgyvendinom, gynyba man patiko, aš sakyčiau, komandos žaidėjom parašyčiau stiprų devynetą, bet puolimas, pataikymas, puolime sprendimai mane neramina dar vis, nors ir sezono pabaiga, bet dar niekaip neišgyvenam šitos problemos. Varžovės žaidė šiandieną, sakykim, savo finalą, nes panašu, kad atvažiavo čia tikrai pasimti pergalės. Džiugu, kad tos pergalės netidavėm savo namų aikšteliai prie savo fanų ir sveikinu komandos žaidėją su pergalė. Trečiam kelinyje šiaulietės pasivijo, ar ne? Kas lėmė tai, kad jos pasivijo ir kad jūs vėl atitrūkot? Čia yra mano klaida buvo, šiek tiek pakeičiau gynybą, nepasiteisino, po to grįžom prie senosios ir viskas vėl stojo į savo vėžes, šiek tiek rizikavau, keitaliojau gynybos sistemas, ta gynybos sistema nepasiteisino ir grįžau prie senosios, kurį veikia. Daugybė atkovotų kamuolių puolime, atkovoti kamuoliai puolime rodo turbūt žaidėjų norą, atsidavimą, kovingumą, ar ne? Taip, aš merginom sakiau, kad mums tai yra, sakykime, eilinės rungtynės, reikia kautis, reikia laimėti. Varžovės atvažiavo čionais į savo finalą ir būkit malonios, paprašiau, kad būtų malonios ir kautus iš visų jėgų dėl kiekvieno aikštės centimetro.